Hello. Hello. Hello, Govin. My name is Ernesto. Hello, Ernest. Ooh, Ernesto. I'm a pedophile and I have a mustache. A pedophile. Okay. I'm a pedophile. Are you scared, okay. Kid? Yeah. Okay, man. Ramp. Damn. We talk about my one tips. To avoid the course. Tips, one tips. Oh. They talk about my headshots. Oh, hello, what are you fucking gay? Trushka? Trushki? No, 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 no. I love dicks. Best tactic. Grenade. Them flashes. I'm check short. Steps out. Oh, I saw it in the way. My god, cut to the rain. But they're blocking stars. I cannot remember. Nu iki viršų pažiūrėt, kas daras priešui. Pelas. Pelas. Palik. No! Zombies lagina. Čia va kaip daryt šaibas. Parodik. CSGO money. Matai, čia tą paskaityk. Okay. Maybe it's B, mačiau. Zombies, tai matos toksai bibliotekai lošia turbūt. Su VIP klientu, karočiai ir tai ten. O žia, leido VIP, oi ne, vėl stringa. Spranti biškį ten, jį bando nudidosint tą. Ta, kur bibliotekos administratorinės, jau per daug sėdi ten, CSGO lošia pastoviai. Kur neskaipa mano lošt. Nice. Tas vaikas, ne? Orange go be. No, tas. Move it. Yeah. Yes, good. Hey, zombies, are you playing in the library? Good boy. I just want to know, you know. They smoked B. Bibliotekos kitas. Jump shotas. Kas buvo? Jump shotas su MK. Ir headshotas ir per sieną, pažiūrėk, padariau. One apps, eh? Ten palas. Nu, apps ar pelas ar kažkas. Tas murfas, tas Viamaizajavoni. Viagamavoni. Pažiūrėk, per šio. Aš tai žmutės, pal. Kodėl? Nes tu in-game šneki ir čia šneki. Tai. Vienu metu ten du šneki. Supratau. Jie prasileinam raundą. Pasakyk žodį Vaginolija. Kas? Vaginolija? Vaginolija. Vaginolija? Nice. Ką reiškia?
Vagina, nežinau. Vaginonija. Aš įdėsiu savo Babiloniją į tavo vaginoliją. Logiška. O kuo tu? Aš tą peilį taip įkišiu iš šiknę ir paspausiu F raidę, pasukiuočiau taip. O taip. Bla bla bla. Inspektinsi mano subinytę. Hey zombie, are you playing in the library? Okay. Tie retardai nesupranta nieko. Pažiūrėkite zombi, pažiūrėkite zombi. Library kit, karoče, žiūrėkite. Full kit library. No scope nereikia. Oh shit, damn reaction. Oh shit. Kikinami? Toksai, kuris dingo, blėt, kažkas man. Oh my god, snažiau šią. Man atrodo reikės įkikint. 10 frames per second. Tu jūs įsitį, one connect. Are you playing in the basement? Oh my god. Damn. Tax? Yeah. Report, I go report. Report? Oh my god. I'm just kidding. Can I have a drop? Yo. My actual name is Chef. Can you drop, dude? Go. Yeah. Can you drop? Don't call me retarded. Kur yra? Ir man vagino ten. Midė nebuvo, tikrai man tomo. Kėdė. Misklik, sorry, dude. I'm sorry, okay? Not too late to say sorry, man. Please don't do that. It's only a game. Okay, man. Do you like Minecraft? Orange Ghost. Yes. I love Minecraft. Is low. Yes. Natalius išrankas. Pasididžiavimas toks. Yes, I play Minecraft. Yes. Hey zombies, do you like Minecraft? She likes books. Is it she or he? Shemale. It's a shemale. Mantelis. So you like Minecraft, yes? Then I'm gonna team kill you, okay? No! Oh yes. Minecraft is awesome, okay? Oh my god, don't say that, dude. I'm just kidding. I'll get you back, banned. I'm gonna ban you on Minecraft, dude. I'm already banned in Minecraft. Was he getting Nico? No. Scream. That's why I'm playing this. Rest in peace, dude. What? Kill your... drink bleach. This match is banned smoke with Bram. Bench one is the girl. Grenade out! Oh! Juan Diego going? Flashbang. Deploying flashbang. Bet tas zombis toks, do you like Minecraft? Toks aukštyn žemyn, žinai, su to pelė vinguruoja. Where is the last one? Give me maize, guys, come on. Yes, if you don't kill team, kill me. Maybe, if you stop playing Minecraft. Okay. I think he's there. Because he
I think you did an ace. Nu, aš spėjau, kad padarėjai jisą. Ar tu aklas girašo lentelį eis? Aš čia kau jokį. Ne čia atink. Eik, žinai, viškiai reklamos. Boosting service. It's hey guys, what the fuck? Sorry. Smoke. I didn't put in the sweater. Go with the cruise last one. Nice. Bomb has been defused. Counter-terrorist win. Yeah. Joke is gonna play. Šnu girdėjau kaip šaudį. Pučiu nurojas kairį kiaušį. Atėjot per savo ataugą. Turėčiau tris kiaušius. Tris kiaušius vidantis. Orange, are you smurfing as well? No. What is the rank then? Because his rank is Minecraft. Oh yeah, too. Professional Minecraft player. Neblogą granatą, neblogą. Skaitai? It's B, yeah. Iš vėkloja. I got the bomb, guys. You're spilled. Žiūrėjau. Nušoviau. Kurv. Kebabą patarkiu. One kitch. So is it B or not? One balcony, I mean, B, B. Just B, charge. Roger that. By the way, I got the bomb, so... Queen, are you okay? That's bomb. Wait, yeah, okay. He's playing the library, dude. He's having a seizure. He's lagging. He's having a mental breakdown right now. His computer is powered by coal power or something. Žinai ką? Na. Na ir kai būtų šito remėjas. Tai aišku. Būtų visur. Bible Rockis. Nu, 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 nu. He's short. Tau būtų, žinai kaip, būtų Power Bible Rockis visur. Ach, he's short. Dude, stop playing Minecraft and log into CSGO because you're having a high ping in right now, mate. Would be great. Just one. What, you think you're funny? What are you fucking doing? Shh, don't tell that. Move! I'm so slow. Push. What the fuck is teleporters? Roblox lašė, aš ne. Nebrūžina tas bibliotininkas, tą interneto laidą atingi, atjungt bando. Žinai, lagina dėl to. It's B, it's B. Okay. It's B, bisexual. It's B. It's B. I'm bisexual. Grenade out. Throwing smoke. Ne, nu ačiū, smoke'ą. Prašom. Tikrai matau viską. Matai, padėjo. Jo. Labai padėjo.
Kur čia, kas čia buvo? Dėl tu nedegi. Pabėgau. Guys, it's A. Čia profes. Čia profesionalo lygai. Esu laiu. Po to dar norėsi? Oi, nežinau, kur štiek siaučiu. Na gerai. Aš kaip pats ilsėt, noriu, žinai, paklumėti. Kokį gyglą imti, jau man nuobodo darosi. Nueik į gear ir paimk tą zilsą. Dabar sen ginklą normalų. XM-10-14. Auto šaudimą. Tiesiog XM. Blue Steel, va kaip tik labai gražus skins. Naudosiu Zeusą ir XM. Gerai. Go B, watch on B. Nukala iš mido, žinai. Geršiausiai tik per vieną. Jep. Is it B? Yeah, I think so. Okay. Planting. Tom vieną laimiau. Ne, čia yra brauna. Rest in peace. You don't have time. Hello. I know, dude. What the fuck? Čia net ne silveris, čia kūlo bronz. Plastik, nežinau. Čia bronz yra. Trash vienas. Čia vapščia nafta. Kas tai stres laikai dar? Neprigėdis, jis stres ausinim. Bus B, matro. B steps. Ezeusim su antras raundas. Kur te B steps yra? Nu, yra apartmentas arba B steps. Aš noriu apsaugos veikia. Vidžiu dar skaupinas atas, hati. One under. Jo, vieną sandarį kaip viską buvo. Time, fun, rush. I like trains. Good job. Drop the base. Dropping base. Kokį ginklą pirkti? Žinai ką? Žinai kokį? Na. MP9. Ne, nu kodėl tik šūdą? Tai ką tokį? 12 štukų turiu, nu kokį negėvą sugalvodim, gal ne? Davai. MP49. Nu, pas kitą raundą. Einu ninja.
galiu stojam. Nu, neišėjus, nu, kviesi. Nelabai tilpsim. Kulčina. Viena nikas, tas skurberino. Pažiūrėk, kuris dairasi. Kas toksai? Pažiūrėk, kuris dairasi. My god. Pasiklydęs gyvenime. Pirkti. Jam duka per dėlėmą. Oi, pusdoražimo daug. Oš, jis indigo pro. Yra, aš tepsiu daug. Ei. Okno. Man karšta kojam, reikia šortų. Ar norėtų man uždėti šortų? Pistėts. Oi, ble. Kokį ginklą? You want the necker? You want the Max 7. Come on, come on, but you shot me, dude. That's not good. No. Not fair. That was not me. No, vėl ninja. Looks like. Middle. This is fun. Nesakyti, tas gražus faunas buvo, kaip ninja padariau. Nu. Nesuprantu, vieną nušaudį ten dailą vis tiek. Man vabdas patinka lau rankose. Jo, galėsim dažniau palošti. Reikės man šitą prikeltą kampą. Galėsim. Ave, dar pabūsinsiu. Jo, man pabūsinsiu. Daug timų šiaip galėsim. Pilna, tai mes surinktam tą mergą, paimsim dar kokį barkaitį ir tada galėsim šitą trolintą malį. Pilnu mastu. Palauk, nes jį nesikankink. Nereik tau kankintis. Dabagi tu kančias. Blet, jau B palė. Ruž B, Bob B. Blamo, kaip lietai bėgas. Jo, sprintą padaimk. Čit heką įsijunk. Gražiai skrido. Trauk, kompetensink, draugą. Oh my god.
kitas. O tu spektėti gali? Noriu nusiuždyti. Kodėl? Kodėl? Ir mane iškeikina. Dviem valandom. Tu per daug damagį. Nu, nu. Kas, ką man dabar daryt? Minecraft'o vipas tai pasibaigė. Ką man dabar žaist? Buvo geras. Aš dar taip galvojau, kad jaučiu gausiu baną, jeigu aš nesiausinsiu. Nu, nieko, bet yra biški medžiavot. Nu, ne biški du mečiai, žinai, tai normaliai. Mano archyvų, kai galvo abu banus. Oh, he's in plant. Ką kiti sako? Vengė. Turiu tik vienas kitą. Oh my god. Rest in peace. Karo, taip pažaisti tada. We shall rule the day. Man apsimest murfo. Gražiai. Koks konas? 2.14. Easy. Oje. Kada norėsi palošti vėl, rytoj galėsi? Jo, ar negalėsi. Gerai. Iki pietų būsiu, aš namėjusi. Ai, tai iki pietų... Gal netgi dar ilgiau, nežinau, 5-6 galbūt. O, dėl to kur varėtų? Į kiemą jaučiu. Nu, turi trumpam devintą, kai grįžiu. Ai, nu, tai tada vakare galėtume. Nes aš irgi būsiu išvairęs, mane 8 valandą po to turnyras. World of Tanks, tai, jo. Man, World of Tanks, lol. Going pro. Nu, kol kas iššausiu po to iš realių pinigų. Penki, kai maždaug. Tu išėjai pralaiminėjom. Bet į blamą, rib. Tu išėjai pralaiminėjom dabar. No, kėrė. Dar lieku mekins. Suprakaitavo, aš ne. Bet toks ne pašuovė. Toks pašuovė ir išnikai maždaug. Tau suprakaitavo subinė? Taip. Aš tau jie galiu nušuosti. Būtum zėbės. What the fuck? Per dūmus kiaurai mato čiūvai. Normaliai? Normaliai, jo. Aš kontent. Sėdi dūmuose. Ir nesa visus maždaug, ko mes jį nematom. O, normaliai. Gobi. Gerai, varo dar šią kitą pažaisiu, gobiškį. Gerai, tada. Nu, rytoj jūs išrašysim į ką. Nu, davai. Iki. Let's go, let's go!
User disconnected from your channel. Fuck. Your ping. Okay, let's do it. Go where? A? Yes, yes, A. Okay. I will go palace. My guess, my pink has luck. Come on. We gotta do something. Okay. I'm throwing smoke. Jungle. How the fuck? Did you really see me? Guys, is what I'm dealing with. Go B. At our start point. Let's go, my brothers. Taking the bomb to A. I will lead the way. Lead the way, my friend. Flashback. Oh my god, the bot. Yeah, I took it. Okay. Can do it. They're becoming too strong, man. Counter terrorists win. Come on, we just need to win two. Are you there?
One in the corner. Красавчик запотел вообще. Come on, dude. One more round. One more. Come on. Yeah, let's do it. Go B. We can't go B. We are just going to die. Short. Let's try rushing A, but be careful. Don't smoke the entrance. I'll wait here. Follow me, my friend. Affirmative. Smoke! Pick up the bomb. Green. Plant. Green, plant. Pick up oh bomb, my plant. God. Green, take bomb. Oh my god. Okay, what the fuck? Green, what the fuck? Stop downloading Minecraft mods. Just fucking play the game. Rotate B, rotate B, rotate.
Christ, let's rotate. Rush B, fast. Like started using hacks or something. Back at our start. We must move. Yes. You lead the way. Let's try ground going through middle. Flashback. Throwing a flashback. Shot. Where the fuck inside is it? Inside palace. Oh, okay. Oh my god, that was unexpected. Slipped me. Try going to B and then under. I'm throwing a flashbang. Grenade. What should we do? We need a plan. Win the round. Maybe let's wait for them. We will defeat the mercenaries. I don't know. You lead. Or just don't rush so quickly and just wait for the smoke to go off. There is still a day. Better. He's not in A plant. They're coming through connector. Thank you.
seriously, let's wait for them. And don't rush us. I will commit. Let's go, my brothers. Just wait for the smoke to go off and just wait a bit more. Flashback! Burn! Hold here! Throwing a flashback! Nice. They're still smoking, eh? One guy. Oh my god. Nice. Good job, man. Good job. Remember this day. Holy shit, Gold Nova. God damn. Thank you guys for playing. I'll let you.